Na, dabar, aišku, artėja rinkimai. Be abejo, man truputėlį baisu, kad Seimas rinkiminį periodą tampa suparaližuotas. Jau stengiamasi nepriimti jokių sprendimų, o tik tai žiūrėti, kaip tapti populiariu ir laimėti rinkimus. Nors mes dar turim, nu, nepilnai pusmetį, bet dar ne vieną mėnesį dar turėtumėm labai rimtai dirbti, nes rinkimai tai mūsų problema, negalima dėl to palikti šalies be veikiančio normaliai Seimo. O kokie bus rinkimų rezultatai, prognozuot, aišku, labai sunku. Aš tikiu, kad žmonės, na, jie supranta, kas vyksta. Jie galų gale, jie mato pastovumą ir turėtų, nors, aišku, baisu, kad gali laimėti vėl populistai, nes matom, kad kuriasi partijos prieš rinkimus kaip grybai po lietaus. O ką jūs turite omeny, sakydamas populistus? Savo žodį populistai. Nu, Valinsko partija. Pasakykit, kas nors jos ideologija. Kokia? Aš kiek aš suprantu, aš nesakau, kad jie žmonės kvailie kokie nors, tačiau tai jie gali pasakyti tik tai vieną. Mes populiarūs ir mes nauji. Na tai ką? Aišku, buvo mintis, buvo žodžiai, kurie sakomi geriau patyręs. Tai irgi parodė, kad nebūtinai. Tačiau bet kuriuo atveju, na, reikia bent pasakyti, o ką jūs žada daryti. Ar vien dėl to, kad jūs televizijoje matomi veidai, tai jau čia ką? Iškart gėris? Kodėl? Kaip jūs spręsit problemas visas, kurios artėja? Laikotarpis yra pakankamai sunku. Ir jau labai nedaug laiko liko. Taip, pagalų gale reikia ir patirties. Kada tu praeini, kada tu dirbi 10-15 metų toj srityje, tai tu pradedi jausti visas tendencijas, tu gali prognozuoti, kas bus. O atėjęs naujas, nu, jūs turbūt nelabai norėtumėt, kad ateitų žmogus, sakytų, va, visi gydytojai blogi, aš geras, aš tave operuosiu. Aš dar niekada neoperavau, bet va, aš tave operuosiu. Na, turbūt niekas nesutiktų. Tačiau, kada sako, aš tave valdysiu, sako, nu, gerai, tu bandėjai, valdėjai ką nors, darėjai ką nors. Ne, nu, bet yra toks anekdotas, kada žmogaus klausia, ar jūs grojate fortepijonu. Sako, turbūt taip, negaliu labai pritarti, nes niekada nebandžiau. Na, tai ar nebus tai tas pats? O kaip jūs prognozuotumėt konservatorių, krikščionių, demokratų dalyvavimą rinkimuose, ar užtektinai stipriai jaučiatės, ar pasiruošėte rinkimams? Be abejo, mes pasiruošėmės, iš tikrųjų, mes turim savo strategiją visais klausimais ir žinom, ką darysim. Aš tikiu, kad žmonės iš tikrųjų balsuos už mus ir mes pasirodysim žymiai geriau negu praėjusiuose rinkimuose. Tik tai, žinot, pavojus arba negerumas yra tame, kad mes nemeluojam. Ir kada sakai tiesą, ta tiesa ne visada patinka. Jo labiau, kad tu sakai, kad reikia tvarkytis, gydytis. Paprastas pavyzdys, jūs ateikite į mokyklą, į kokią nors penktą klasę ir sakykit, vaikai, bet mes turim pinigų, galima išleisti juos tokiu būdu. Nusipirkam saldainį. Arba sumokam stomatologų ir jums visiems pataisys dantis. Na, koks būtų sprendimas? Saldainį 100%. O logika sako, ką reikėtų daryti. Nu, kad aš bijau, kad tokie dalykai, bet kiek tu galvo beslėptum smėlėje, nu vis tiek vienas iki reikės ją ištraukti ir apsidaryti. Aš manau, kad jau atėjo laikas ir kad žmonės jau supranta, kad, nu, matėm pažadus, 111, 111, nu ir ką? Nu ir nieko. Tik tai byla dėl 10 milijonų, kuri neaišku, kada baigs. Bet ir viskas. Jūs, sakykime, ateinat į Seimą, dešiniosios padorios jėgos ir turi daugumą. Tai vat jūsų asmeniškai, kokie būtų keli pagrindiniai veiksmai energetikos srityje? Be jokios abejonės, pirmiausiai, tai reikia suvaldyti apetitus ir teisingai nustatyti kainodarą. Tai vienas iš labai svarbių dalykų. Antras, reikia blaiviai, be ypatingų baimių pažiūrėti, kaip galima iš tikrųjų užtikrinti, kokie yra būdai užtikrinti, kad žmonėm nereikėtų mokėti labai brangiai. Tai yra normalios sutartys su rytais ir maksimalios pastangos,
kad galima būtų išeiti į vakarus, nes kol mes nesusitvarkė ryšių su vakarais energetiniu, nukirsti rytų ryšius būtų tiesiog pražūtinga. Bet vien pasikliauti tik tai jais irgi negalima. Tai reikia tiesiog kasdien dirbti. Vis ne taip, kaip dabar mes dažnai sakom, nu va bus, nu va gal leis, ką reiškia gal leis. Tai yra kasdieninis darbas, juolab naftos dabar, sakysim, degalų kainos, reikia žiūrėti, kaip pasiekti vokiečius, sakysim, palengvina importo sąlygas, sutvarkė ir ten yra keli šimtai firmų importuojančių degalus iš įvairiausių pasaulio šalių, kaina yra tikra rinkos kaina. Pigiau kaip rinkoje mes neturėsim. Bet negali mokėti brangiau negu rinkoje. O mes šiandien mokam brangiau negu rinkoje. Bet ir, kaip sakyt, paprasta. Dabar reikia mesti didelius pinigus į namų renovavimą. Todėl, kad dabar mes sumokam baisiai daug Rusijai, sakysim, už dujas, o tom dujom šildom orą. Galime vos ne pusę šilumos sutaupyti vien renovavus namus. Tai jau milijardai, kurios šiandien sumoka mūsų žmonės. Bet tie namai nerenovuojami, tik vienas kitas, kiek aš žinau. Todėl, kad neskiriami pinigai, neskiriamas dėmesys. Dabar, kada jau žmonės įsijūdino, jau dabar pradeda trūkti pinigų. Tai reiškia, reikia skirti, reikia galvoti. Gal geriau ne valdovų rūmų statyti, o renovuoti už tos pinigus kokius 200-300 namų.